Tai turim antrą varžybų vlogą šį sezoną. Tai atvažiavom į Latviją, į Mežežers, nežinau ar teisingai ištariu. Tai turim pirmą dieną, turėsim treniruočių šiandien. Pasitestuosim parką, kiek matėm iš nuotraukų, parkas labai geras iš tikrųjų. Tai nežinau, dabar laukiam daugiau kebros, kada atvažiuos, viską varysim čekintis ir varysim ten, va jau kažkur matosi mažas kikeriukas. Nu koks mažas, iš tikrųjų gan normaliai. Saulutė šviečia, slašas, minkštas sniegas, geros sąlygos, tai laukiam viską ištestuot. Woke up quick at about noon, just thought that I had to be in Compton soon. I gotta get drunk before the day begins. Hello, I'm calling for a reservation at the hotel at Mezers. Rusiškai šnekat kas nors? A, nu gerai. Numete. Da. Раз, два. Шесть? Шесть. Не, мне не будет, сука, места. Ты кальбем су калму, не знаю, как это будет, савиннику, водову, ты саки, как не провочаемо. Добр покальбем су такую рейдерюку, и саки, как галит бандит, и вот добр бандит, и возвращать и калму. Went to the park to get the scoop. Knuckleheads out there, cold shooting some hoops. A car pulls up, who can it be? A fresh El Camino rolling Kilo G. And he started to say, it's all about making that GTA. Cause the boys in the hood are always hard. They come talking that trash, we'll be BMW 5 modelis šį kartą nenuvyrė, gerai, kad pasiėmėm X-Drive į šitą kelionę. Ačiū rėmėjom. Tai ką, dabar esame vietoje. Is on free base. The boy JD was a friend of mine till I got in my car trying to steal an alibi. Chasing up the street to call a truce. The silly motherfucker pulls out a deuce deuce. Little did he know I had a loaded 12 gauge. One sucker dead, LA Times front page. Cause the boys in the hood are always hard. You come talking that trash, we'll pull your car. Galim padaryti minutę, tada restas, tada vėl kažkiek. Nenukabin galvos, Matėjau, viskas gerai. Čia vyriukai, taip ruošitės varžybom šiandien? Palibomusiai. Pirma varžybų diena, here we are. Žiauriai lėtas oras, iš tikrųjų, kaip varžybom. Belė kiek sniego, žiauriai vėjuota. Daug sniego, tai reiškia labai sunkiai slysta. Tai pirmą kikerį išėmė iš varžybų, nes per treiningą bandėm šokti, bet visi nedaskrido, daužėsi. Tai paliko tik antrą kikerį, tai gaunas kikeris, vamzdis, tokia mūsų trasa. Treiningas man pačiam visai neblogai praėjo, užteko greičiai antrą kikerį. Kiti biški straglina, bet ką, parodysim viską, ką galim ir per šūdino sąlygas. Let's get it. It's hella snowy. Iš čia kelių trenkiausi ledą, tai skauda. Ką galiu O pirmą raną, iš tikrųjų labai sudėtingos sąlygos yra, stiprus vėjas, dar sninga, neslysta. Jo, tai asmeniškai pirmas ranas crazy pas mane buvo, net nešaukau per kikerį, o tiesiog dariau iš knuckleso handdragą. Tai jo, tai pirmas ranas toks, nežinau, žiūrėsim, startuosim su antrų ranu, kas čia bus, kas čia gausis.
efficient. This is Mateus Morozkas. All straight up, solid, clean. Going for that kink. 271, 271. Even progressing right now. And to the other side, 214 up. Amazing, crazy. Make some noise. This is the winning run. Nobody could come close to this man today. Let's talk with him. If we don't know about freeskiing, who's first, who's second, who's third, here's no questions. This was just pure amazing. Amen. Did you bring with you some stuff? What's that? This is one from my morning breakfast. Wasn't fast enough to finish it. So now it's like a plus, you know? Nice, nice. If you know, if you want to be good at snowboarding, bring some buns or so. In one minute. Paprastai pasakius, street action. Get it. Oh shit. Trečia diena Latvijoje, antra varžybų diena. Slopstylas praėjo puikiai. Šiandien turim bigeirą ir turim beveik nuostabų orą. Pagaliau saulė, jokio sniego iš dangaus, jokio vėjo. Wow! Atidarysim žoską šeriklą. Ten nuotaikyti geresnė. Visa ką. Mas yra lakmės. Listen up, we're here at Latvia, Baltic Cup second stage. It's good weather, good kicker, good rail, good vibe, good vibe. I almost had an accident yesterday, I almost died, but now it's all good. Yeah. Mateus Morozkas!